13 amžius. Visa Europa valdoma krikščioniškosios bažnyčios. Tik vienas kraštas, baltų gentis, priešinasi krikščionybė ir trukdo prekybai tarp rytų ir vakarų. Dano pirklys krikščionis Larsas patenka į baltų žemės, kur patiria ir siaubą, ir dieviškumą. Linksmybė su pagonėmis ir žiaurios kovos, gamtos garbinimas ir kraujo nuleidimas, baltų moterų grožis ir vergija, jei tik Larsas būtų žinojęs, kas jo laukia. Kaip katalikui pagonių tikėjimas man buvo visiškai svetimas, kol mes garbinome savo dievą vynu ir duoną, baltų dievai reikalavo kraujo. Nežinojau, ar aš priklausau krikščionims ar pagonims, išmokau paprastą tiesą. Jei tu bėgi su vilkais, turi ir staugti su jais. Tai unikali dramatiška kelionė į praeitį. Į nežinomas baltų genčių žemės. Baltų gentys, paskutinieji Europos pagonys, istorinė drama. Kinuose nuo vasario 21 dienos. Rėmėjai, LRT 15 min, Respublika, Mediatrafik, Depo.